daug tradicijos grįž į vakarus, kas mano supratimu yra tik tai nauda. Na, o Rusijos laukia labai neaiškia ateitis ir, na, čia turėtume kalbėti apie smutas visokias, reiškia, apie sumaiščių laikotarpius kažkokius ir taip toliau. Bet nereikia skubėti laidot, man labai nepatinka, kaip mūsų viešajam diskurse visi jau čia laidoja tą Rusiją, čia dalina, piešia žemėlapius, nu palaukit gerbimiai. Po kol kas judesys yra į vieną pusę ir Rusijos mobilizacija vis tiek įvyks anksčiau ir vėliau. Jūs taip manot? Nu tai aišku įvyks, tai jie dabar jau tą bando daryti, aišku ten labai nemokšiškai. Bet labai... jiems nepavyksta sumobilizuoti normaliai karių ten 15 tūkstančių surinkti, žodžiu, kai reikia tas metai, apie kokią visuotinę mobilizaciją. Nu čia taip Arestovičius sako, kad sudėtinga sumobilizacija. Nežinau, aš manau, kad šitas kraštas turi tokį gebėjimą mobilizuotis. Tik tai svarbu, kad tie, kurie mobilizuoja, atrastų tos stimulus. Kaip čia pasakyti, tas stygas, kurias reikia pavirpinti. Va čia, kur yra esmė. Nes labai daug padaryta durnyščių, klaidų iš Maskvos pusės, reiškia, ten nu, galų galia to karo paskelbimas, nu niekaip tu ten kitaip nepasakysi, kad iš durnumo užpuolė. Nu nebuvo čia jokios priežasties tam karui ir nebuvo netgi preteksto tam karui. Tai ta prasme, čia yra kvailystė visiškai, nes nu, kokie ten bebūtų mobilizuoti tie Rusijos gyventojai, reiškia, bet jie vis tiek supranta, kad čia durnystė. Ir supranta. Ne per gerai galvojate apie juos. Supranta. Nereikia apie tą tautą kalbėti, kad ten durnių kompanija. Jie dabar kitaip negali savęs parodyti, nes bus jiems daug problemų, reiškia, ir tie, kurie pas mus čia įsivaizduoja, kad ten žmonės laisvė apsispręs, tai nežino, kas yra Rusija. Ten jeigu tu pakalbėsi prieš valdžią, tai tau blogai baigsis. Nu, mes žinom, 15 metų dabar gyvena, ar kiek yra. Nu, tai va, nu, tai ta visuomenė tokia yra, reiškia. Bet jeigu ten atsirastų kažkoks, tai reiškia, kažkoks gravitacijos centras, kuris galėtų kažkaip tai tą pakeisti, tai tada tenai ta visuomenė nu, suras vėl kažkokiu būdu. Tai prasme, jūs kalbate, kad gali būti kažkokia styga, kurią suvirpinus rusų visuomenė mobilizuotųsi, tada mes pamatytume kitą kokybę, žodžiu, šitam kare ar kažkokiam karo eskalacijoje, jūs tą turite omeny? Aš manau, nes čia taip gali būti. Tai dėl to tikėtinas ilgalaikis konfliktas ir panašu, kad dar tie rezervai ten tikrai neišnaudoti ir mano supratimu, ukrainiečiam tų rezervų daug labiau trūksta. Bet kas yra gerai, reiškia, ukrainiečiam jie turi stiprų palaikymą. Aš, nu vis tiek, pasižiūrit čia tą jų šventę, tas palaikymas ir vizitai ir konkretus pinigai skirti. Ir nu, to prasme... Net Lukašenka pasveikino. čia aišku, čia atskiras bus reikalas. Bet iš principo, reiškia, tas dalykas yra, rodo ilgalaikį konfliktą. Nebent tikrai, kaip čia kai kurie šneka, reiškia, rudenį Rusijoje jau baigsis kažkokia kantrybė ir nuspręs, kad jau Putinas yra kliūtis, ne? Gali toksai dalykas būti. Čia kantrybė tamėse baigsis Kremlios bokštuose ar visuomenėje? Ne, čia greičiau perversmas bus, tai tas perversmas, reiškia, jisai gali būti, nes sakykime, tas vat, valstybės elitas, jisai vis tiek yra gausus ir net koks jis ten bebūtų vertikaliai sutvarkytas, visą laiką gali atsirasti, na visą laiką atsirado, jeigu Vokietijoje tokio atsirado, reiškia, kažkokie pasikisintojai ir dar visas tinklas ten jūsų gebėjo atsirasti, tai panašiai ir čia gali atsirasti, nes nu, nėra čia labai aiškios perspektyvos. Tai to mes negalim. Ir gali viskas per kelias dienas įsispręsti. Čia taip gali būti. Bet... Tai jūs iš tų, kuris manot, kad jeigu nukristų galva, karas sustotų ir mechanizmai apsisuktų kažkaip tai diametraliai? Nu, tai čia priklausys, kas tokie tą padarys, reiškia, jeigu padarys ir čia priklausys dar nuo pačio Putino, bet Putinas, aiškiai, yra dabar desperacijoje tiesiog, jis nežino, ką daryti ir tos priemonės, kurių jis grėbėsi, jos tokios akivaizdžiai demonstruoja jo nesugebėjimą kažką tai tokio padaryti. Tai aš taip manau, bet sakau, nereikia skubėti dalintis mešką, kuri dar vaikšto miške. Pirma, reikia tą mešką įveikti, o paskui jau tada bus galima apie tai išnekėti ir ką daryti su Rusija, reikia daryti. Bet pagrindinė problema ne tai, kaip tai diplomatiškai sutvarkyti, bet idėjiškai. Reikia kažkokią sukurti Rusijos viziją, kuri būtų rusiška vizija. Ar jie turi kažkokių vizijų rusiškų, apart ruskį mir, žodžiu, ir panašių? Ar yra ten kažkokių demokratiškų, nacionalinių, sakykime, vizijų, ar nežinau... Rusija šiaip tai daugia tautė valstybė, tai nacionalinė vizija nelabai tinka, kaip jeigu tokia jinai išlaiko savo formą. Aš manau, kad tas ieškojimo būdas yra labai keistas, toksai labai archaiškas. Reikia pasižiūrėti, paimti Kijevo Rusią už pagrindą, Kijevo Rusią paimti už pagrindą.
kaip jos, Maskvai paaiškinti, kad reikia Kijevo Rusiją paimti už pagrindą. Nu, va, taip, nes jie Kijevo Rusiją vis tiek pripažįsta kaip jų tokia, na, pradinė krikščioniška valstybė. Ir ten ieškoti, reiškiasi, atsakymų alternatyvų, na, Maskvos tam totoriškam tokiam ar mongoliškam, reiškia, tipažui. Nes ta senoji visuomenė, tai ir Novgorodas didysis, ir Kijevas čia, ir Rezanė, ir čia daugiau mes galim visokių rasti, jie turėjo tam tikrus pamatinius principus, kurie, mano supratimu, Rusijos visuomenė yra dar suvokiami. Jūs taip galvojat, kad jie dar suvokia? Aš manau, kad jie suvokia. Reiškia, reikia su rusais kalbėti rusiškai. Ir ieškoti jų istorijų, nes jie padarė tam tikrus sprendimus, kai kurios 15 amžiui, labai senai, reiškia, kada įsivyroja ta despotiška tokia Maskva, bet prieš tai buvo ir kitokia Kijevo Rusija, tai yra suviečiam, su įvairiais ten tais, reiškia, sluoksniais gyventojus. Tai jūs manot, kad kažkas, kas buvo tokioj gelmei, yra galima iškelti į sąmonės šviesą? Aš manau, kad taip, bet tas sprendimas, tai nėra vakarų kopijavimas Maskvos atžvilgių. Va čia yra esmė. Reikia kultūriškai suvokti, kas tai yra per kraštas, ieškoti jame tam tikrų atramų ir tada bandyti konstruoti tą valstybę nuo tokių kitokių pagrindų. Tas pats su Baltarusija yra. Netinka. Vakarietiškos kultūros toksai copy-paste'as ten netinka. Tai vat tokie darbai, bandymas sukurti kažkokios, reiškia, iš esmės civilizacijos, remiantis jos pačios tam tikrais patyrimais, aš manau, kad tai yra, tai skamba labai fantastiškai. Aš irgi klausau čia, tas skamba, tai jo, bet aš manau, kad tai geras darbas, nes tada gali pradėti su jais kalbėti ir tada galima sukurti alternatyvą tokiam stalinistiniam, reiškia, imperiniam tokiam variantui, kuris atvedė Rusiją į tokią bėdą, kurioje jinai dabar yra. Bet jūs pats sakot, kad bėda yra, jeigu tai būtų tik nuo Stalino prasidėjęs reikalas, o iki to tai būtų sveika visuomenė, nu, pavadinkim taip, žodžiu, kaip ir jeigu sveika visuomenė laikom vakarus ir Europą, kuri buvo, tarkim, nu, va, tuo minimu laikotarpiu iki stalinizmo, tai jie turėtų į kažką, bet jie buvo, nu, kaip sakot, despotijos ir iki to. Tai, taip, labai ankstyva despotijos forma, realiai despotija susiformuoja. Despotijos prototipas, galima sakyti. 16 amžiaus, reiškia, sandūroje, iš esmės šitas sandūra. Nu, Ivano III laikais, jo sūnaus, jo anūko gal laikais susiformuoja ten, kaip kokias datas pateikia. Bet aš manau, kad Ivanas III, tai reiškia, iš esmės turi Rusija pasakyti, kad nuo Ivano III jau ta sistema, jinai judėjo, nu, tokia kryptimi, kurią mes turim pamiršti. Ne tai, kad pamiršti, jos neįmanoma pamiršti. Jinai sutveria, reiškia, jinai yra dabar galbūt pagrindinė šistos visuomenės. Bet jai reikia surasti jau jai alternatyvą. Jinai jau pabaigė savo laikus. Nu, kaip ir paimkim Britus, ne? Tai irgi nuo Elžbietos pirmosios laikų, reiškia, jie judėjo imperijos link. Ne? Tai esminis dalykas tenai, ten plėtra, tenai kova su Ispanija, su Niderlandais, ten kolonizacija, visa kita. Ir dabar, reiškia, jie iš esmės po antro pasaulinio karo atsisako šito modelio. Jie atsisako šitos plėtros, jie tą užgrobimą, plėtrą, jie iš esmės verčia ekonominiais ryšiais, investuoja į patį kraštą, į jo tobulinimą, reiškia, į tam tikrų centrų pritraukimą į save. Nu, tokia vietoj tokios plėtros, reiškia, daugiau į tos vidinius dalykus. Bet jiems neblogai sekasi. Bet jiems kontekstas padėjo. Ar jie tai būtų elgiasi, jeigu nebūtų atsiradus Amerika, jeigu jie nebūtų aiškiai supratę, kad jie jau, nu, nebe numeris vienas. Nu, tai situacija vertė. Tai tas atsitiko visom imperiniam valstybėm, reiškia, net jeigu mes paimsim Niderlandus, kurie jokia ten imperija kaip ir nebuvo, bet reiškia vis tiek. Tai yra koloninė sistema, bet jie visą laiką suprato, kad koloninė sistema turi ekonominį pagrindą. Jie išgrinino šitą sąvoką, kad esmė yra ne teritorijų užgrobimas, ne vėliavų ten sukaišėjimas, bet yra ekonominiai tam tikri dalykai, kur tu gali laimėti daug ir ko gero laimi dar ir tavo partneris, kaip ten bebūtų keista. Tai Rusija turi suprasti, kad plėtra vardan plėtros yra beprasmė. Čia labai sunku tos dalykus suprasti. Krašte, kuriame Petras I, Jekaterina II, ten nežinau, kas ten dar toks, nežinau, Aleksandras I, tas galbūt būtų čia mums kaip tik ir tinkamas personažas, bet jūs vakarietiškų pažiūrų žmogus. Bet šiaip iš principo, reiškia, jie kaip valstybė turi iš esmės rasti naują logiką savo gyvenime, nes tai, kurie ėjo į tas plėtras, į tas augimas saugių Sovietų Sąjungų imperijų, jis yra beprasmis. Rusijai reikia atsigręžti į save ir vietoj plėtros eiti į vidinį gyvenimo gerinimą. Va, kur jiem reikia krypti pakeisti. Ir jeigu atsiras lyderis, kuris sugebės tą padaryti, aš vakar, va, čia, kad negi rodė tos visus filmus, reiškia,
į Boriso Jelciną žiūrėjo, tuo metu apie Landsbergį filmą čia rodė, reiškia, ir ten atrodė žmogų, reiškia. Tai mūsų nelaimė yra, kad Borisui nepasisekė Rusijai. Bet tai nebuvo nulemta, reiškia, determinatiškai jos istorijos. Šitas žmogus, gavęs tokį kreditą į savo rankas, nesugebėjo tinkamai jo realizuoti ir tapo pajacu iš esmės. Ne. O iš tikrųjų, Borisas Jelcinas sugebėjo po rusiškom vėliavom sutelkti savo visuomenį ir tas, sakykim, na, dabar jau nepatiksiu, reiškia, ten Landsbergio Jelcino, reiškia, šitas tandemas, jis turėjo... Kam nepatiksit, valai, man? Ar žiūrovai, visi klauso? Tandemas buvo kapitališkas. Tai buvo rytų Europos klestėjimo kombinacija, aš nesakau, kad ne Landsbergis, bet iš vis, reiškia, vat Rusijos ir buvusių respublikų toksai betarpiškas, draugiškas ryšys, tai buvo išeitis, o galbūt atramos pozicija dabar kuriant Rusiją. Nes mes neturim kito varianto. Galvoju, kad mes galim gyventi prie geležinės ten kažkokios sienos ilgai ir iškilimėsus kažkokios čia barbarai, čia mes. Tai yra netvarūs sprendimai. Jie anksčiau ir vėliau vis tiek priveda prie teritorijų pokyčio, bet mums iš tikrųjų reikia rytų Europos, normalios rytų Europos. Normalios rytų Europos, kur visi nekaitalioja sienų, bet stengiasi ten geriau įsikurti. Tai čia šito visiems reikia. Taigi žmonės nori normaliai gyventi. Bet kodėl ukrainiečiam tai pavyksta suvokti, žodžiu, o rusam ne? Ar čia jau tie istoriniai, žodžiu, Ukrainos formavimuose etapai tiesiog kažkaip tai jos įvedė yra į kažkokį suvokimą? Aš turiu menį buvimas ten Austro-Vengrijos imperijoje, ten vakarų Ukraina. Tas labai mažai ką jos pakeitė. Jos labiausiai dabar sumobilizavo Rusijos durnumas. O šitas kvailas polimas, šitas melas beprotiškas, reiškia, jisai sutelkė ukrainiečius, kurie dar prieš keletą metų nebuvo suvokiami, kad tokia galėtų būti valstybė kaip tokia. Jinai buvo teritorija ten istoriškai susidėliojusi iš visokiausių sudėtinių dalių, kultūrų ir na, kažkaip ten gyveno, nepaisant, kad resursai ten didžiuliai yra šitam krašte, tai yra daug jie visko turėjo ir turi vis dar. Bet, reiškia, jiem reikėjo tos išornio to pavojos, kad jos sutelktų ir tas kaip ir vyko, reiškia. Čia paslauga padaryta. Čia kaip kas sako, mes ten dešimtmečius dirbam, o Putinui per porą savaičių pavyko daug ką padaryti. Bet čia yra teisybė, reiškia, taip yra. Ir dabar Ukraina, iš tikrųjų, jeigu jinai atsistoja ant kojų ir jinai laimi tą karą, nu, tai čia bus valstybė. Gal čia ir išeitis, nes galbūt tai, kas buvo kažkada Sovietų Sąjunga, atsiras ne Maskvos dominuojamas pasaulis, o atsiras Kyvo dominuojamas pasaulis. Tai dėkui visiems, kurie mus seka YouTube kanale. Pilni mūsų epizodai yra pasiekimi Patreon, Contribee arba metinių narysčių turėtojams. Tai jeigu norite mūsų stebėti per Patreon, reikėtų užsiregistruoti į Patreon platformą. Jeigu per Contribee, tai Contribee platformoje. O jeigu norite turėti metinę narystę, tai reikėtų eiti į šio video aprašymą. Ten yra visa sąlygos tvarka, kaip tai padaryti. Ir tada matysite pilnus epizodus su mūsų mėnesiniais svečiais. Pilnas epizodas su Valdu Rakučiu yra jau patalpintas visose platformose. Ir jo trukmė virš valandos 10 minučių. Tai gero visiems žiūrėjimo ir iki susitikimo kitose epizodose.